Taigi, sveiki, naujo video su jumis sveikinsiu aš Metaliux ir kaip matote, biškis failinu savo intro, bet nieko tokio. Tai šiandien žaidžiame Minecraft Hunger Games, tai žinau, po... šit, kažkai pralagas buvo. Žinau, ganėtinai ilgą laiką nebuvo... nespėjau nieko paimti, žinau, ilgą laiką nebuvo Hunger Games video, tai tuo jau viską paaiškinsiu, dabar man tik reikia biškį pabėgti nuo šitų... nuo kitų žaidėjų, kad manęs neužmuštų nuo pat raundo pradžios ir pasiėms šiek tiek itemą. Labai gerai. 8, 6 ir 9. Gerai. Tai... oh shit. Rekt. Yes. Tik čia, tik. Susiūšiu? Ne. Oh, come on! Dar yra žmogelis, kuris nepaėmė, nedavė man kilo. Kaip sakiau, paaiškinsiu, kodėl dabar nebuvo video. Tai visų pirma, tai man Minecraft'as buvo atsibodęs. Tai labiau lošiau League of Legends žaidimą. Ir tiesiog laukiu šito 1.9 atnaujinimo, nes buvo pilna. Vos ne kiekvienas žaidėjas buvo Mr. Cheateris. Tai jo, čia dėl to. Dar irgi dėl ko, tai... tiesiog buvo atsibodęs Minecraft'as, un... kadangi čia yra tokia... dar tokia nauja versija, tai labai daug cheaterių nėra, bet esu jau, jeigu turai, Deadream'e sutikęs. Ai, dar pašiu, Deadream'e, aušu, paminėti, atsipašau. Okei, čia toksai biškai keistas lagas buvo. Paimam visus dalykus, kurios vis galim, kad mūsų priešinkai neturėtų... galimybės prieš mumis tiesiog kovot, būti su blogesniais ginklais negu mes. Tai jo, tai šitas 1.9 naujinimas galim sakyt kaip ir game changeris yra visas. Nes tiesiog nebėra tiek daug kilauro, jeigu yra, tai labai daug damage nedaro. Tai aišku, ten jau buvau sutikęs keletą ar jūsų ilgių keletą kilaurų, kurie jau ten advanced cheaters kažkokius turėjo, kur tiesiog kirto man žiauri greit, kaip ir per 1.8 Minecraft'o jau darė full tą damage'ą. Tai nežinau, kokius cheaters ten galėjo naudoti, nes tiesiog kaip tai reikėjo padaryti, net nesivizduoju. Nebent jie turėjo, nebent Deadream'o supportinai ir 1.8 versiją, kas nemanau, kas yra, tiesiog būtų neįdomu, nesaižinko prieš kai kurios žaidėjus. Jo, tas čivelis, kodėl jis nukrito, galėjo man kilo duoti? Jeigu tu dabar žiūri, kodėl man kilo nedavai? Ne, aš neverksiu dėl to vieno kilo, kas čia tai yra. Niekas mane pakeis, taip ir galvojau, kad čia bus ir... tikiuosi, kad čia yra išlipimas. Pasiimam ant krūtį, kapą. Čia pasiimam. Čia. Gerai. Tam, ką neturim? Ne, neturim. Gerai, jėgam šitą skrinę pasiimt. Kas čia gero? XP battles. Dar praeitą raundą, kai žaidžiau, tai vienas čivelis tiesiog buvo man apmetęs su XP tais kamuoliukais, nežinau. Ne kamuoliukais, buteliukais, jėzu. Nebemoku kalbėti lietuviškai. Tai, jo, 3 levelius davė. Labai geras čivelis, man aptiko. Tiek, atrodo, ir susimušė, ir susimušė, ir susimušė. Šiandien uždžiau, atrodo, jis jau susimušė. Tai jo, derinas. Tai pasabėjau, kad dabar žmonės grinai nekavoja labiau, o jeigu matau, kad mažai gyvybai, jie iš karto bėga. Na, ką aš irgi daryčiau. Bet tiesiog, jie ne tai, kad bandytų normaliai bėgt. Kodėl čia tik suvaras kartingas. Jie tiesiog, kaip pasakyt, nusižudo patys. Tiesiog nedodo to kilo. Nežinau, ar čia kažkokia naujoji taktika yra, nežinau, gal... kažkokia... nelabai suprantu, kodėl, gal čia kažkokia taktika rimtai yra. Nežinau, čia čestas yra, nėra. Tai... aš tikiuosi, kad čia, kai užlipsiu, čia bus koks nors čestas kur nors. Ir nėra. Ir nėra često. Šitas laivas, o, aš jau simšiu, šitas laivas galim sakyti be reikalo, tiesiog, yra, tiesiog čia stovi be reikalo, tave,
Atsiviliotų. Aaa, nekneimą mačiau, man atrodo. Mačiau nekneimą. Dabar kaip man čia nusileis, kad jisai manęs nepasabėtų. Ir aš jį galėčiau užklūpti, bet tai damage'o negaučiau. Labai sunkus sprendimas, gal... Galiu... Padariau, užsirėmpa. Pamoga. A, va, ten du čia vėlį yra. Kas per... Tas jūsų Diamond Sword'o, ar man čia kas taip atrodo? Pala. Tas jūsų Diamond Enchantment'o Sword'o. Kas per šūdas? Kaip? Kada? Ir kodėl? Kas koks vipas, nežinau. Kas... What the hell? Kaip? Aš žaidžiam tik 6 minutės kažkur, jisai jau su Diamond Enchantment'o Sword'o. Aš kaip paėmė, tai čia jūs nebijau. Kas per šūdas? Au. Damžu gavau, nenorėjau. Šūdas, jie pas mane zabartys. Grab everything and go. Išlipsiu aš ko dabar aukščiau, ar ne? Pala, reikia ką nors stabiliai išlipti. Išsigi susirašiuot savo laiktus. Aha! Greitai, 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 greitai. Boom. Kas daro? Boom. Šūdus. Atrodo manęs ateina. Jep. Tu ateis manęs. Aš kovosiu. Žinok. Kas į man, kas į atgal. Ne. To jau nevyks, žinai. Skarim, tai nežino, kada čia. Wow. Šita nauja strėlė. Geras. God damn it. Pramysinu. Ne, man atrodo nepataiksiu jį. Gal nenaudosiu daugiau. Strėliu. Šūdas. Šūdas, aš nieko... Aš nieko geriau, kaip šitas vardas neturiu. Tik čia. Jo, ir armoras geresnis, ir ginklas geresnis. Užsauk. Va, matot, čia man atrodo vienas iš tų kilaurų, apie kuriuos kalbėjau. Jep, vėbu. Prisimenu aš tave. Kilaurą. Gal tas atės. Ne, dabar jie dviesia. Ačiū. Ne, ačiū. Kas? Kas? Ok, miriau. Tas Emil 1.17.27 yra, kai matau, yra kaip... pasakyt, pažengęs, gal koks 1.9 Hunger Games playeris. Tai jo, ačiū, kad žiūrėčiau mano video, jeigu video kažkas mano pasaudos, nepamiršiu pasvasti like mygtuko, jeigu esate nuo į mano kanale ir jums patiko iš mano video, nepamiršiu pasvasti subscribe mygtuko ir pasimatysime kitame mano video. Sėkmės!